po 40 metų mes dažnai kaltinam save. Valgau mažiau, stengiuosi daugiau, judėti bandau daugiau, bet svoris stovi. Stovi kaip įprastas, niekur nekinta. O gal problema ne tame, kiek tu valgai. Gal organizmas tiesiog pavargęs, kepenys, tulžis, virškinimas, visa tai dirba kiekvieną mielą dieną. Kai šios sistemos sulėtėja, atsiranda sunkumas, pilvo pūtimas, kaupiasi skysčiai miegosios. Kodėl? Man labai patinka piperinas. Aš jį vadinu organizmo žadintuvu. Jis padeda suaktyvinti virškinimo procesus, organizmui tampa lengviau palaikyti balansą. Kartais pirmiausia reikia ne kovoti su kilogramais, o padėti organizmui atgauti lengvumą. Taigi, jeigu tu nori taip pat atgauti energiją, lengvumą, nuimti pilvo pūtimą, suaktyvinti kepenų darbą, labai rekomenduoju išsibandyti piperiną. 95% piperino mergytės organizmui wow, bomba. Tikrai. Natūralus produktas pažadins jūsų kepenų darbą ir medžiagų apykaitą, ir žarnyno veiklą, ir išvalys toksinus, ir suteiks daugiau energijos. Jausitės lengvutė, bus pilvas neišpūstas, o plokštesnis. Juk dažnai jaučiat tai, ar ne? Ryte pilvas plokštas, vakare jau jaučiat vėlgi išsipūtus, kilogramai nekrenta ir žarnyno veikla sutrikus, jaučiat nuovargį, išsekimą ir panašiai. Labai rekomenduoju išbandyti piperiną. Ir bent vieną mėnesį, nors rekomenduojama naudoti pilnus 3 mėnesių kursą, išsibandykit ir jeigu tiks, galėsit pratęsti. O savijauta kiekvienai yra aktualu. Artėja vasara, rūpinkimės savo energiją ir geresnę savijautą. Komentuok noriu ir padėsiu įsigyti ir tau.